Sveiki visi! Čia aš Erikas į Vilną. Šiandien žaisime trys. Nu, aš taip sakau. Nežinau, kaip jūs vadinate. Būtinai parašykite komentarus, kaip jūs vadinat. Tai žaisim šiandien tą žaidimą. Labai įdomus. Pabandysim viską pagudraut, kad žmonės į vidurį nuplauktų. Tai va. Bandom. Nu, aš viską žinau, galit nesakyti. Jeigu esate žaidę žaidimą, tai būtinai pakomentuokit ir būtinai pasuskaipėkit ir palaikinkit šį video ir kitą Reikia tai žiūrėjau, va, mano žaidžių draugas. Užmiršau jo pavadinimą. Мы бандам.
mano kačiukas atėjo žaisti. Tai žaisim. Šitą. Nu jo, labai įdomu, taip, iš tada, pakomentuokit, ar jom įdomu šitą žaidimą žaisti, aš nežinau, kas jūs. Skanutėlės maistelės. Kokios parulės, kaip mėsos daug turi. Storulės labai daug maistą duoti. Čia mažai maistą beturiu. Beveik visą gyvybę duot maistą. Kodėl jau plaukia, jeigu čia pavadinimas nupieštas, matos? Reikia jį, o jie čia plaukia. Darykia. Čyteris, vaikšau. Žiūrėjau, pagausim tu iš to rūlę. Miršto. Miršto.
tutaj ma. Ja mamy Reclis. Sysytyksem. Też Geta. A pierdoda. Proszę o pocerynkę. Zdjęcie zostało. Wysok.